Sveiki visi ir prieš tą video, kurį dabar įsijungite pažiūrėti, aš greitai norėjau visiems padėkoti, kad pasiekėm 400 prenumeratų. Ir kadangi dabar yra labai vėlu, aš kalbu labai tyliai. Bet jau tiesiog norėjau visiems pasakyti ačiū, kad prenumeruojate, laikinate ir dalinate su savo draugais ką aš kuriu. Ir mane tai motyvuoja toliau tęsti video darymą ir labai dėkingas dėl to. Šitą video, kur pamatysite, tai bus Minecraft survivalas, čia mes 5 žaidžiam, tikiuosi garsas nebus per daug nusimetęs, vienas kitų nepertraukinėsim ir jums patiks. Nepamirškit komentuoti, siūlykit kokius kitus mapus galime žaisti ir jo. Sveiki visi, žaidžiam Stratosferos survival su daug žmonių. Irmantas, Mykolas, Laurinas ir Begėdis, nežinau, pamiršau tavo tik savo tikrai vardą. Audris. Jo. Visi žino. Visi žino, išskyrus mane, neblogai. Jo, kažkas turėtų prisisukti soundus, nes labai labai girdisi. Ne, aišku. Specialiai dabar. Aš irgi girdžiu Mindaugą. Gerai, pasitylinu. Gerai? Ar man jį girdžiu netrūkdo, šiaip iki lempas. Nes jie visiškai patylinsiu, nesigirdės per video. Jau jūs tam kažką darot, aš medinius kirsti. Gerai. Mes salą valom ir sieklų galdom. Tai kaip suprantu iš to mapo tikslas, tai nueiti į kitus visus šitas salas. Jo. Tikslas yra aplankyti salas, gauti 15 deimantų ir taip toliau. Įmes description linką, kur ten visas mapas atsisintumo nuorodą ir taip toliau. Ok. What the fuck, ką čia darai? Kartu medį. Ei. Gerai, duokit man medienas, aš einu. Ir man tas, ką čia darai? Va, medį, tarfų, medį. Medį kartu su pikeksu. Aš kažkur pigmenus girdžiu. Už mūsų kažkur pigmenai yra. Padarykit man pikeksą, kas nors geriau. Ai, man ročias ponerus kažkur bus. Aš po mumį girdžiu jos. Taigi yra čia gal du maps. Imki kas nors. Imki gal pakeks. Man vieną padaryk, jei gali. Reikės nužudyti Ender Dragoną. Tik neišmininkit visos vietos. Pasidarom kokį nedidelį namuką, va pavyzdžiui, čia kur nors. O jūs nemininkit čia visur. Aš bandau surasti tos Enderminus, kur jie yra. Tai yra ne... Sakau, gal mum reikia čia viską uždėti ir į olą kastis. Ne, nereikia. Aš pigmenų ieško, nu palauk. Man pikaksą reikia. Aš tokius laiptus statysiu į jadą. Man ir man su pikaksą. O, radau netherreką, girdit, radau kur jie yra. Blazas čia yra, teikit. Roči, aš pasidarysiu sočių metį ir vulką medinį. Lauinas, varu į ten? Karda, pagal reikia pradžiai. Jo, nekaskit, karda pasigaminam. Kas nors kardą padarykit, nes čia pavojinga, kaip matau, bus. Aš galiu duoti. Tai jeigu mes pigmenų nepuolam, jie mūsų nepuola. Jau, jeigu puolo, tie tada puola visi nors ir puola. Bet aš kiek matau, čia blazas ar kas čia yra. O, mugu, kiek čia jų. What the f... Oik tu, kiek čia spawnerių. Kas per š... Netrenkit jį. Varau iš čia, viskas, bėgam. Aš slepiuosi. O, blabą, tu kerto. Aš bėgu iš čia. Ir man tai išmes man... O, dė. Dė, ir man tai tik pulsus, o mūsų nepuls, ačiū dievui. Atiduokit man items. Tai aš einu medį dabar kirsti. Palaukit, aš bandau tuos ponerius jų nužudyti. Aš bandau jų ponerius jų žudyti. Galim mes iš čia jų ponerius, iš man akmeninė, kas nors man akmeninį tą pikeksą. Aš iškirsiu. Iškirskit juos ir viskas bus. Teikit kažkas po medžių susirinkti medžią. Tai nu. Omaga. Kas jos mušė? Irmantas. Kas ką mušė? Pigmenus. Audriau, čestą radai? Ne, dar du. Medį čestą bus. Iš kai žinot? Žaidžiau aš. Ai. O, medis. Gerai, čestą mums reikia gal padaryt. Padarysiu mažą, o paskui ten nukelsim biškį čestą. Komentaruose galit palikti, kokius mapus mums siūlo dar pažaisti.
Nes bandėm survival, ten kažkokį islandą ar ką mes ten bandėm, nelabai sekėsi. Mūsų per daug ten per mažas plotas. Tai jo, jei žinot kokį mapą, kur yra gana nemažas plotas, mes 5 tilptumėm, ar net 6 gal. Kartais gal kas gali duoti 2 pagaliukus? Dešimečių čia stovis. Kas ten medė? Aš. Oh my god, zombie. Radau čestą. Moliukų sėklos. O, valgį turėsim. Aš juos išžudau visus. Išžudėjai? O, ačiū. Vieną sponerį sunaikinu. Du sponeriai. Žiūrėk, tu gaudik ten medę, aš... Jo. Užmušti jas. Ohohoho, kai jie kerta stipriai. Jo, aš išgelbėjau visą. Kirs medė visą. Duokit man kas nors pikeksą ar kirvį. Viskas į vietą. Aš turiu kirvį, bet medinį. Tai nereikia. Aš tavęs. Pikeksas šitas. Sargiai. Tai tugi ne viską nukirtai. Nu okei, varau. Nu, ir ne, apsteka man medinį. Ar kažkas. Bandyk išimtuos ponerius, kol šios žudu. Va, vienas liku. Va, viskas, visi sponeriai nuimti. O ne, da, ten yra jų iš kur. Gerai, nuėmėjau jį. Užgesinti reikia ugnį. O, gerai viskas. Prisirenkam nether ekų, gal panaudosim kokiai laužą ir darkom. Taip, vos naikina tarp. O, atsargiai neiškriusk. Atsargiai čia skilė. Vos neiškriuto. Nekas kitoliau negu šitų jokių. O, kaip mums dabar išeit? Ai, laipsus padarys. Tai galima čia paskasinėsiu. Tik atsargiai neiškriusk, nes čia nėra taip gilu. O, redstone. Aš pradėsiu namą statyti, jei nieko prieš. Okei, nieko prieš. Ir čia mums reiks cobblestone generatorių pastatyti, man rodos. Kaip nors. Ne, iš tikrųjų. Tai nereikia tipo apačio prisikas. Kur nato cobblestone? Vandenčio. Kur mano krevetį statysim, aš ir padėsiu. Ejau, kam čia tas vanduo bėga? Sveikas. Kaip namą nori statyti? Aš galvoju iš... Aš nesuprantu, negi seklingi niekas neišsaugė. Žiūrėk, va ten kūlų yra. Na, aš nuėsiu, tu kas kastalinkui nors. Gal nenuskrysiu, žinai. Ja, kas medžio neužbaigėt, kas? Kalt. Aš. Pabaigit, nes mums reikės daug medžio namai. Tai dar jūs sapnėjau. O, aš radau spavnerį. Su čestais, tortu, sausainiais, obsidiano. Jei pamatysi tą skeletą, tai nenumeskit nužudomį, nes mums reikės baunį ladau. Gerai, aš zombį žudau, gerai? Aha. O, galima redstone su paprastu kas iškasti. Su paprastu akmeninį. Aha, man atrodo. Negalima, o čia yra beto ironų, tai pasikasinėkit giliau, man atrodo. Mes jau radom. Ironą? Ir jo, jei kas čia nori, tu lauri norėti čia tą generatorių daryti, ateik su kiberu į apačią, ten lavos yra. Tai pirmai išsikepti reik tą ir pa kiberą pasidaryk. Na. O turit ironą, atneškit? Jo, turim. Gal man į žemės, aš galiu į žemės daryti kelią į kitą salą, jei norit. Čia biškį lagina, kai blokas tokį į viršų. Jo. Aš padarysiu krosnį. Okei. Nes mum ir seplingų visko čia reikia. O jūs medžio dar nenukirtat. Dėkit kitą ironą čia. Į kurią salą pirmo einam? Į čia kažkur yra, nu aš nematau pavyzdžiui salų. Aš tai matau, visas matau. Gerai, eik į ten, kad didelis pastatas turėtų būti man rodas. Nes aš esu matęs, kai žaidė, bet tai nieko tokio. Matau gerai, varau į ten. Ten du dideli žiauri pastatai. Arba į sniegą, arba į džiunglį iš tikrųjų. Jo, matau ten, kur du pastatai, varau į ten. Į džiunglės gal varyk. Tai jau pradėjau viskas. Nu taip, pom pirmo čia nuėdam po to kitur. Aš turiu daug lapis lazulį. Labai obsidiano, oi ne obsidiano, kobus.
Kaulą reikia? Gal torčių, kas nors man reikia labai medžių. Nes namo taip ir nedabai jau statyti aš. Tu ateisi, duosiu, aš dar turiu. Aš tuo čia šitą tiltą pastatau. Išdertu. Kas viską iškirtau. Galėsim mobų spawnerį pasistatyti, kad iškart mirtų, kai atsiranda. Tada nepritruks mum nieko. Jo, kur darėt per tą Survival Island. Galėsime. Ar kokį ten? Skyblocką. O, šia va, tai čia ir džunglių yra prie pat. Galėsiu į džunglių nuėti. Jo, į džunglių paskui, nes medienas ten labai daugus. Ok. Ok, bet man turiu. Čia geresnis šiaip tas. Negu buvom. Na ja, daugiau vietų čia žymiai. Jo. Ir kol kas dar nieks nekrita. Keista. Ir man tas skilių dar nepridarė. Aš toj pridarysiu. Tai ne, nedaryk. Aš nežinau, ar čia gerai namą darau. Pala, aš buvau pradėjęs, jau ką jai matėjai. Per mažas. Žiūrėk, Mindaugai, tu daryk ten, kur atėjo du pastatai. Aš į džiunglės darau. Ir aš nemanau, kad reikėtų visą iš to... Ne, aš tik grindis darau iš to, tą sienas iš Cobblestone'o padarys. Nes Cobblestone'o daugiau ras galim pilnačiai. Ir man tai. Ir man. Ką? Duo kaulą, aš įsikėpsiu Ironu. Ai, kam reikia, galiu tortą pastatyti. Tortą, ką mum jo. Papraplauk. Tai pavai, va, čia padarim. Čia kad sėkmingesnis namas. Okei. Papuošimus jau turim. Man tris, galiu atsigydyti. Valgyk šitą. Jau kažkas nuvalgė, atbegėdžiai. Oi. Aš turiu jai ką nekoną. O, kažkas nukrito. Lamba. Okei. Sveikinu su pirma mirtim. Medžių nieks nebeturi. First blood. Aš turiu kempinkis. Tai dėk į skinečių. Ei, palauk. Padaryk stiką, duok man porą. Kokius šešis. Aš tris turiu. Nu, tai medžio dar du keturis. Va, čia yra. O medis? Gerai. Tuoj paimsi, aš tik. Tai kad tu man nenumeti, tu dviejų. Pasiemi, o? Jei vėmi vėm kitoli. Nėr čia ko. Nu, pavyzdžiui, per CS, jeigu nori toli ginklį išmest, tai reikia ją pačiažėti. Pastatyk biškį. Kokio jums čia labai užtenka, čia tokio didelio nereikia? Ne, tai dar biškį. Nu, kaip nori, pastatyk. Nežinai, mes penkiesi. Gal kas nors norit man kastuvą padaryt? Aš savo pasidaręs jau. Tai duok man. Labai nesispirioju, bet galiu atnešti. Va, aš tą tiltą dabar sustatysiu. O, čia koks kastuvas. Čia OP kastuvas. Koks? Minguotas. Ajan. Tu Mindaugai daryk tą, ką kur tie bokstai, aš džiunglės, šių džiunglės bus. Gerai, gerai. Oba, kiek jis jau daug. Ir dažų yra. Ai, va, dar turiu 5 sausainius, jei kam reikia. O, mugištas kastuvas, kad čia per sekundę varu. Žinį pasidarė? Davi man tas. Begėdis. Begėdišką kastuvą pasidarė ir davi. O, šai, nepaveiksi torbą. O, jas. Aš padidinsiu gal, ai, pirmą po vieną darom. Bet po to reikės padidinti šitą, kad saugiau būtų. Čia palau hardą ryzį. Hardas. Vyriškas, kaip turi būti. Taip, man ryzį nieks nežaidžia. Iš kur žinai? Easy is for pussies. Va, ką žinau. Okei. Ilgai datą ir man tai tas džiunglės nuėt. Radai kokio bolių. Aš vieną seplingą turėjau. Ir daug... Šiaip fermą galim daryti, nes... Nu, kai tu obolysi į tą bedugnę. Šok paskai pagausi. Per daug įtėmų turi. Ir po to teleportinį. Jau opintų daiktų, biškį. Davai šitą kalną, aš visi iškupis. Sulyginam. Ai, kodėsiu to. S...
su kuo Irmantas pasitenks rankom. Sulygins rankom, gal ir nei vieną bloką negaus. Degu. Du lapai šiaip savo skraidžioje virš salos likę, užsilikę. A tai jų medas buvo žaugęs? Nežinau. Čia man trūno to pačio pimo medžio dalykį. O turėtų man užtėti. Diena to pačio pimo. Čia labai pavojinga šito tiltu vaikščiot. Prasti linkia mane. O ne, pelė užlagim ir kročiai apačia, kas tas pradėjau gerai, ką jis keipas paudžiu. Aha. Vis tiek nemanau, kad būtų 20 blokų prasikalęs taip greit. Aš čia kažkas aplinkų pasunės, aš visus iškasiu. Einu kitur saplingus persodinsiu, nes... Laurė, šiai ką turiu dar biškį medžią. Buvo medės užaugęs, duot? Ne, nereikia, aš dabar... Man atrodo, mes penkiose greit perėsim visą. Tai gerai, ilgai neužsibūsiu. Tik dar prie namų į dvitas, nu visi tu. Tada ką pasiūlys komentaruose, galėsim kitą pradėti vėliau. Tu nepiešti, čia dar challenge'ų ir tų daimantų gauti panašiai. Na, tai čia yra viską šiai iškasnėti, pažiūrėti. Visą salą aš tą sulyginsim prieš šeiną. Viskas iškasnėti. Oho, vos neiškrito, čia didžiulė skylė tokia. Aina savo. Okei, varau tiltą baigti. Lemba, man šios tiltas nepatinka, aš ant dviejų padarau dainą liniją, nes čia baisu. Lemba, beveik jau pasakyti savo. Aš šitą du iškrynę. Gerai, viską dėkite į skrynę. Ką man dvei, mum dvei.